Labadiena, pradėsime spaudos konferenciją, kurioje dalyvauja Tarptautinio valiutos fondo misijos vadovas Borja Gracia ir finansų ministrė Gintarė Skaistė. Tai pirmiausia pasisakymai ir tuomet jūsų klausimai. Good afternoon, everyone. We will start our press conference, which will be attended by Mr. Borja Gracia from the International Monetary Fund and the Lithuanian Minister for Finances, Gintarė Skaistė. So first the statements, and then we will have time for questions. Well, thank you very much. First, we are very happy to be back in person in Lithuania after 2 years where we could only interact virtually. The Lithuanian economy has responded to COVID in a very strong way, and the economy was recovering very strongly last year before the war in Ukraine and the impact of the war on energy and other prices that pose new challenges to the economy. But the starting position is one of strength. The public sector ended up last year in a very strong position. The private sector was also in a strong position. And so the economy has enough buffers to withstand the weakening environment that will come in the next few months with this high inflation coming from energy and commodity prices. But we hope this will moderate at the end of the year and inflation will start coming down and into next year. So we think Lithuania is in a strong position to face the new challenges, and we are very thankful for our interlocutors in the Ministry of Finance and Central Bank and our private interlocutors for very fruitful discussions. Tai sveiki, labai smagu čia būti po 2 metų pertraukos Lietuvoje. Iki tol dėl COVID pandemijos bendravome tik tais per nuotolį. Turiu pasakyti, kad Lietuvos ekonomika labai stipri, labai tvirtai sureagavo į COVID, greitai atsigavo ir iki pat karo Ukrainoje pradžios tikrai labai stipriai laikėsi. Tiesa, karas, žinoma, sukels naujus iššūkius, dėl karo prasidėjusi infliacija, tačiau startinė pozicija yra tikrai labai tvirta tiek viešojo sektoriaus, tiek privačiojo sektoriaus ir ekonomika iki šiol atsilaikė labai tvirtai. Tikimės, kad ši didelė infliacija ilgainiui į metų galą pradės mažėti ir labai ačiū mūsų dialogo partneriams tiek iš Lietuvos banko, tiek iš finansų ministerijos. Iš ties džiaugiamės sulaukę Tarptautinio valiutos fondo misijos Lietuvoje. Tikrai turėjom vaisingas diskusijas apie Lietuvos ekonomiką ir jos perspektyvas ir karo sukeliamus iššūkius mūsų ekonomikai. Taip pat aptarėm ir vyriausybės priimtus paketus švelninant karo poveikį ir infliacijos poveikį mūsų gyventojams. Šie pokyčiai buvo misijos įvertinti pozityviai, buvo įvertinti, kad šie pasirinkimai, kuriuos vyriausybė padarė, visgi buvo teisingi. Taip pat aptarėme struktūrinės reformas, kurios yra vykdomos Lietuvoje ir pasiūlytą nekilnojamo turto mokesčio pakeitimo modelį, kuris taip pat buvo įvertintas pozityviai, taip pat pasiūlytos tam tikros rekomendacijos dėl plėtros mokestinės bazės aplinkosauginių mokesčių ir nekilnojamo turto mokesčių srityje ir taip pat aptarta, kaip galėtų atrodyti ekonomika ateinančių laikotarpių ir koks galėtų būti karo poveikis, jeigu situacija keistusi ir buvo aptarti, kokia yra tolimesnė infliacijos raida ir kaip galėtų vystytis infliacijos rodikliai ateinančiais laikotarpiais ir kokių priemonių, nesakyčiau priemonių, kokių veiksmų turėtų imtis vyriausybė, kalbant apie ateinančių metų biudžeto formavimo. So I'm very glad that the International Monetary Fund mission visited us. We had a very fruitful discussions regarding the economy of Lithuania, regarding the challenges posed by the war. During our discussions, we focused on the government's package on how to mitigate the risks posed by the war, by the inflation.
IMF thinks that their position is that the government has done the right choices, including the structural reforms in Lithuania, for example, the real estate tax. Also, they have presented some recommendations on the environmental tax, again on the real estate tax. Also, we have discussed how does the economy prospects look for the future and what impact the war may have if the situation changes or it does not change. Also, we have discussed how the inflation situation may further develop and what could be its indicators in the future. And also, we have discussed what actions should the government take when forming the next year's budget. Dėkojame, jūsų klausimai. Any questions? Labadiena, TV3 žinios, Ieva Pupeikytė. Tai pirmiausia klausimas, jeigu galima, finansų ministrai. Sakykit, jau kalbėta apie rekordinę infliaciją, gegužės mėnesį 18,5%, tai kokių veiksmų turėtų vyriausybė imtis, nes jūs čia minėjot, kad apie tai buvo kalbėta, gal jau yra numatytas kažkoks planas, kokia raida tos infliacijos toliau bus antrą pusmetį ir apskritai, ar planuojama tą infliaciją kažkaip suvaldyti, taikant akcizus, mažinti akcizus, kaip tai daro kaimyninė šalis Lenkija, taip pat ir Vengrija. Ačiū. Ir kitas klausimas būtų jau Tarptautinio valiutos fondo vadovui. Kaip jisai mato tą raidą infliacijos Lietuvoje ir ar turėtų Lietuva imtis papildomų priemonių ją valdant? Ačiū. Tai iš ties aptarta infliacijos raida, kuri yra rekordinė ne tik Lietuvoje, jinai rekordinė yra viso Europos Sąjungoje. Galbūt ryškiausias poveikis matomas tose valstybėse, kurios turėjo intensyvesnius ryšius su Rusija, Baltarusija ir Ukraina. Tai poveikis ryškiausias matomas Baltijos valstybėse, Estijoje infliacija yra didžiausia, taip pat Lietuvoje aukšta, Latvijoje. Ir poveikio priemonės, kurias pasiūlė vyriausybė, jos yra priimtos drauge su biudžetu, atsižvelgiant į tas infliacijos projekcijas, kurias turime šiandien, ir papildomos pajamų priemonės įsigalioja nuo birželio 1 dienos, papildomos kompensacijos už energetinės prekes bus nuo Liepos 1 dienos iki metų pabaigos. Tai vyriausybė jau yra pasiūlysi priemonės, kurios yra Tarptautinio valiutos fondo įvertintos pozityviai. Klausimas, kaip infliacija atrodys vėliau ir ar visgi jos tendencijos pradės keistis metų pabaigoje. Kadangi dabartinės prielaidos yra tokios, kad visgi rudenį matysime infliacijos lygio nusistovėjimą ir pradėjimą leisti žemyn. Jeigu matysim, kad situacija yra kitokia, tuomet rudenį galėtų būti pasiūlytos kažkokios papildomos priemonės, bet tam neapibrėžtumas šiandien yra pernelyg didelis ir pasakyti, kaip rudenį atrodys ekonomika, yra šiek tiek ankstyva. So there were two questions from TV3. One was for the Minister of Finance regarding the record inflation, which amounted to 18.5% in May. What actions are going to be taken by the government? Does the government have a plan how to mitigate the effects of the inflation? And do you have any ideas how the inflation trends are going to develop in the second half of the year? Are you going to have some excess tax incentives like our neighbors Poland? And another question is for the leader of the IMF mission. What do you think how the inflation is going to develop in the rest half of the year? And the answer by the minister was that the record inflation is visible not only in Lithuania but in all the Eurozone, but especially in those countries that have close ties with Russia, with Ukraine, with Belarus. So the Baltic states in particular, the Estonia witnesses the record inflation. The inflation is high in Latvia and Lithuania. And the current government actions are based on the inflation forecasts. And we have already adopted some measures which have which start in June. Other measures, compensation measures, will be enforced from July to the end of the year. But regarding the question how the inflation trends are going to look like, well, for now it seems that the inflation should settle in autumn and maybe even decrease. But if the situation is not like this, if it keeps on increasing, then the government will adopt additional measures. But for now, the situation is too uncertain to discuss these particular measures. So let me first look at how inflation got to get this high, and then what we think the outlook is. Lithuania, as I said before, entered
came out of COVID in a very strong position and stronger than the rest of the euro area. And that showed at the end of last year, before international energy prices started to increase, with very strong wage growth, strong consumption, and a stronger activity than in many other countries in Europe. So there was already stronger activity that was contributing to a moderatingly increasing inflation. But then the war broke in with Russia's invasion of Ukraine, and commodity prices, energy prices, food prices increased an unprecedented amount in a very short period of time. And as the minister said, that posed a challenge to all countries in Europe, but in the world. So inflation is high largely because of these external components, and it's slightly higher in Lithuania and also other Baltic countries than in the rest of Europe, because you also have a stronger economy than other countries in Europe. Should I stop or should I continue? Tai visų pirma, norėčiau pradėti paaiškinti, kaip infliacija tapo tokia aukšta, kodėl. Tai, kaip jau minėjau, Lietuva nuo COVID pandemijos atsigavo labai stipriai, tiesą sakant, stipriau nei kitos ES ar eurozono šalys, bet jau tada buvo matyti, tokia nedidelė, sakykime, infliacija dėl padidėjusio energetikos kainų, dėl išaugusių atlyginimų, taip pat dėl išaugusio vartojimo. Tačiau prasidėjus Rusijos invazijai į Ukrainą, maisto, energetikos, biržos prekių kainos išaugo tiesiog per trumpą laiką į precedento neturinčias aukštumas. Tai infliacija su didelė infliacija susiduria visos šalys visame pasaulyje, tačiau tokia didelė infliacija labai smarkiai jai įtaką padarė išorės veiksniai. Ir būtent Lietuva ir kitos Baltijos valstybės susiduria su didesnė infliacija nei likusios ES šalys, dėl to, kad Lietuva labai stipriai atsigavo nuo COVID ir labai sparčiai augo. So going forward, we think that if the war doesn't escalate, doesn't get worse, commodity prices, international energy prices, food prices should start moderating by the end of this year and next year. And therefore inflation should also start moderating in Lithuania, reflecting those factors at the end of this year, in the second half of the year, towards the end of the year. With increasing in regulated prices in July, we don't expect inflation to moderate before July, but it should after. Now, the high uncertainty that the world is facing now, which is reflected in these very high international energy prices and which is translated into high inflation in Lithuania, we think warrants a prudent approach to particularly wage negotiations for next year, to reflect the uncertainty and all the risks that the economy and the world is facing, and to help prevent inflation to remain high, stubbornly high in Lithuania going forward. Dabar žvelgiant į ateitį, mes manome, kad jeigu karo padėtis nesieskaluosis, neblogės, biržos prekių, energetikos, maisto kainos turėtų stabilizuotis arba antroje šių metų pusėje, metų gale, arba kitų metų pradžioje, ir atitinkamai infliacijos lygis Lietuvoje taip pat turėtų daugiau mažiau stabilizuotis. Tačiau bent jau iki Liepos mėnesio to nesitikime. Manoma, kad kainos ir toliau didės bent iki Liepos mėnesio, tačiau po Liepos mėnesio padėtis dabartinėmis prognozėmis turėtų keistis. Tačiau, kai pasaulis susiduria su tokia nežinomybė ir neapibrėžtumu, ta nežinomybė atsispindi išaugusiose energetikos kainose, atitinkamai tai atsispindi infliacijoje. Tai norėčiau pasakyti, kad reiktų labai atsargiai žiūrėti į dėrybas dėl atlyginimų ir algos, kad ta infliacija neužsidarytų tokiame uždarame rate ir tiesiog visą laiką nebūtų aukšta. Paskutinis klausimas. Labadiena, Vyriausybės portalas Delfi. Norėjau paklausti pono Garcijos. Tarptautinis valiutos fondas jau buvo pasiūlęs nekilnojamo turto aplinkosaugos mokesčių bazės plėtimą. Ar Lietuva nevėluoja su šiais mokesčiais? Vienas klausimas. Antras, kokių pastabų turėtumėte nekilnojamo turto mokesčiui? Ir ką manote apie valstybės skolą? Ačiū. So, hello, I have a question for Mr. Garcia from the IMF.
IMF had already proposed some tax-based changes regarding the environmental tax and real estate tax. Is Lithuania not late to adopt these measures? And another question, what remarks would you have on the current Lithuania real estate tax amendments and regarding the public debt of Lithuania? So on tax, we have been making some recommendations in the past that precede the current environment and are more... So first, the tax should be approached not to respond to cyclical short-term challenges, but the tax system should be stable, should be predictable to help improve the business environment. So it should not respond to cyclical situations like the current ones we are facing. So our recommendations on the tax are long-term and with a long-term view. In the past, we have commented that Lithuania, relative to other European countries, has a relatively smaller tax base. The tax revenues as percent of GDP are smaller. It has a tax system that relies relatively more on labor than on other forms of income and capital. And therefore, our recommendation, and also because of the challenges of the green transition and climate change, we see that there is a scope to increase or to increase taxes in the environmental area, which will be needed to meet the targets that Lithuania has set for itself for 2030 in terms of the reduction of CO2 emissions. And that could generate new resources that could be used to either address social spending and other spending pressures or rebalance the tax system away from labor, for example. But that's a decision that will have to be made at the time of that happens. The real estate tax that the government is proposed and it's in Parliament, we think it's a step in the right direction, in line with what I've just said, and we hope that the government manages to pass that important piece of legislation. I think you also asked about the public debt. Lithuania is in a very strong fiscal position. Last year, the debt, the overall balance of the government was 1% of GDP, which was one of the lowest in Europe. And it meant that last year, public debt decreased in percent of GDP, which again, it's quite unique in the European context. So going forward, we don't see any reason why the fiscal position will not remain strong, even facing the current challenges like high energy prices and even the recent amendments. We see a path of debt that remains over the medium term declining from a starting point that it's already relatively low. So I think in the past, prudent fiscal policy has served Lithuania well, and you could see that during COVID, when it allowed for a very strong response that supported the economy, and we think that is something that should be kept going forward. Taip, tai mes esame praeitie pateikę rekomendacijų, kurios galbūt ne visai atitinka dabartinę aplinką, tačiau mintis tokia, kad mokesčiai turi nereaguoti į kažkokius trumpalaikius iššūkius, tačiau jie turi būti skirti sukurti stabilę sistemą, palankę verslui ir užuot reagavus į kažkokius ciklinius iššūkius, kaip turime dabar, mes pateikėme tokias rekomendacijas, kurios būtų ilgalaikės ir būtų pritaikomos ilgalaikėje perspektyvoje. Kalbant apie nekilnojamo turto mokestį, tai Lietuvoje mokesčių sistema labai smarkiai paremta darbo jėgos apmokestinimu, o ne kitomis pajamų ir kapitalo formomis. Ir tiesą sakant, Lietuva palyginus su kitomis valstybėmis, ES valstybėmis, turi ganėtinai mažą mokestinę bazę, palyginus su BVP procentu. O kalbant apie žaliąją transformaciją, kuri šiuo metu vyksta, tai mes pasiūlėme, kad reikėtų įvesti naujus arba didinti mokesčius aplinkosaugos srityje, nes jeigu Lietuva nori įgyvendinti savo tikslus 2030 metams, tiesiog būtina įvesti
šiuos pakeitimus ir tai būtų toks naujas išteklius, kuris galbūt padėtų atliepti kai kurios socialinius klausimus, perskristant gautas pajamas arba iš naujo subalansuoti mokestinę sistemą. Tada perinant prie klausimo apie nekilnojamo turto mokestį, kuris pateiktas Seimui, kaip jau minėjau, mes manome, kad vyriausybė eina gera kryptimi ir tikimės, kad vyriausybei pavyks priimti šį svarbų teisės aktą. Na, o kalbant apie valstybės skolą, Lietuvos fiskalinė pozicija tikrai yra stipri. Tiesą sakant, viena pati stipriausia ES šalyje, kalbant apie valstybės balansą. Ir net ir per pandemiją ta padėtis gerėjo, taigi situacija tikrai labai unikali ES kontekste. Taigi mes nematome jokių priežasčių, kodėl turėtų tą poziciją silpnėti. Manome, kad jie ir toliau laikysi stipri. Ir praeitie Lietuvos fiskalinė politika buvo tokia labai atsargi ir tai leido Lietuvai tikrai tvirtai sureaguoti į COVID krizę ir manome, kad ta padėtis išsilaikys ir ateityje. Dėkojame, linkime gražios dienos.